Sveiki visi sugrįžę į 300 ežerų ralį. Tiesiai čia į Zarasus, kur vyksta tiesioginė Lietuvos ryto televizijos transliacija. Na, matot, čia visi turi ką veikti. Lenktynininkai važiuoja, aš galų galiai irgi šioje minioje radau kur atsisėsti. Patogiai įsitaisiau priešai saulę ir žiūrėsime, kaipgi netrukus seksis antrasis lenktynių ratas. Va čia Živilė, matau, studijuoja rezultatus. Kaip sekasi? Puikiai, ačiū. Kas geriausiai važiuoja? Žiūrėsim. Teisingai, nėra kur skubėti, antras etapas prieš akis ir mes visiškai neseniai matėme, kaipgi praėjusiais metais vyko 300 ežerų ralis. Patiko? Manau, kad šiais metais patiks dar labiau. Taigi, dabar noriu žodį perduoti geriausiems ralio žinovams Ramūnui ir Sauleniui. Mašinos jau važiuoja. Taip, Pauliau, mašinos jau važiuoja, ką tik startavo antras šių lenktynių ratas, trečiasis greičio ruožas, Vytautas Švedas šiuo metu trasoje, jisai startuoja pirmas kol kas. Ir bet Vytautas Švedas po dviejų greičio ruožų yra viso labo. Čia yra antrajame greičio ruožė, jis buvo tik aštuntas. Antrą greičio ruožą laimėjo Martynas Samsonas ir Mindaugas Varža. Jau minėjau, kad pirmajame greičio ruožė šie lenktyninkai turėjo problemų, nes dingo jų priekiniai stabdžiai. Ai, nestabdydami antrą greičio ruožą važiavo. Stabdžius, neįdomus tie stabdžiai ir Martyna arba sportininkai pasitaisė. Saulius Girdauskas ir Adrianas Aftanasijos mūsų ekranuose, kurie kol kas, jeigu neklystu, buvo antri. Taip, jie pusę sekundės atsilieka nuo Kasparo Koitlos, kuris šiuo metu pirmauja. Ir Gretos Germanavičiūtės. Taip, ir Gretos Germanavičiūtės. Martynas Samsonas, Mindaugas Varžai yra treti bendroje įskaitoje po dviejų greičio ruožų. Taigi, Saulius Girdauskas po šio greičio ruožo gali įsiveržti iš šių lenktynių lyderius. Na, atsargiau, bet pakankamai greitai, nes pirmam greičio ruožė, pirmą kartą važiuodamas šį greičio ruožą, jis padarė pakankamai didelę klaidą. Išslydo viename iš posūkių, dabar jau susitvarkė turbūt su jauduliuku ir važiuoja pakankamai gerai. Taigi, po dviejų greičio ruožų, pirmas Kasparas Koitla, antras Saulius Girdauskas, ką tik mes jį matėm savo ekranuose, trečias Martynas Samsonas, ketvirtas Vytautas Švedas. Vytautas Švedas, kuris pernai ir užpernai laimėjo 300 ežerų ralį. O Dominikas Butvilas buvo septintoje vietoje ekranuose. Po dviejų greičio taip, ruožų. Jisai atsilieka jau 6:70 nuo Kasparo Koitlos, kuris beje važiuoja tokios pačios klasės automobiliu. Na, nemanau, kad Dominikui kažkoks tai psichologinis barjeras būtų po pernykštės nesėkmės, po pernykštės savaitės. Ne, tikrai, jokių psichologinių barjerų net nebejoja nėra, bet natūralu, kad Kaspar, o kaip smarkiai slysta automobilis, spaudžia Domas, spaudžia, natūralu, nori pasivyti savo priešininką. Natūralu, kad Kasparas Koitla yra toks greitas, todėl kad praktiškai kiekvieną savaitgalį jis kažkur lenktyniauja. Praeitą savaitgalį jis važiavo Estijoje ralyje, šį savaitgalį jis dalyvauja 300 ežerų ralyje, kitą savaitgalį jis važiuoja į Kurzemės ralį, į Latviją ir ten taip pat važiuos. Įsivaizduokit, kiekvieną savaitgalį ralis. Va čia tai tikras profesionalas. Na, o lietuvi, na, didžioji dalis greitų ir greičiausių lietuvių paskutinį kartą dalyvavo Saulės ralyje, beros tai buvo birželio savaitė iki joninių. Tai yra daugiau negu mėnesių. Taip, tai yra natūralu, kad tu turi palaikyti formą ir testai tam nepadeda. Reikia važiuoti visą ralį, dalyvauti lenktynėse, o ne testuose. Rokas Lipeikis mūsų ekranuose. Pernai ir užpernai Roko ir jo dukters Ingos ekipažas. Ir prieš dvejus metus ir prieš metus buvo antroje vietoje. Kaip pat sakė, greičiausias praktikuojantis Lietuvos pensininkas, kalbant apie ralio meistrus, Rokas Lipeikis taip kalba. Iki pensijos jam dar toli, jeigu skaičiuotume metus, tačiau Rokas, kaip jisai sako, aktyviai nebeužsiima šio sporto, tai yra dalyvauja tik tai lenktynėse ir nebesitestuoja taip intensyviai kaip kažkada, kai siekdavo rezultato. Po dviejų greičio ruožų Rokas Lipeikis yra penktoje pozicijoje, nuo Esto Kasparo Koitlos, Rokas ir Inga atsilieka 4:90 sekundės, taigi šiek tiek mažiau negu 5 sekundės. Tai nėra toks jau didelis atsilikimas. Ir galim priminti, kad du pirmieji greičio ruožai buvo 4,5 ir 6 km beros, tai viso labo 10,5 km iš to 126, kiek sportininkai prisiveikti. Taip, tai yra labai maža dalis lenktynių. Ir beje, grįžtant prie GAS 51. Bet lyderiai važiuoja. O, beje, šių lenktynių lyderiai važiuoja, Kasparas Koitla ir Greta Germanavičiūtė. Priminsiu, kad Greta mokėsi, bent jau mokėsi Estijoje ir tada važiavo su Kasparu Koitla visą Estijos čempionatą. Dabar jie Lietuvoje ir kol kas jiems sekasi puikiai. Aš supratau, kad Greta Kasparo anekdotų apie lietus estus negali pasakoti, ar Kasparas apie vyruojantį blondinės. Jis skaito stenogramą ir ten patikėk, pilnos rankos darba. Beje, grįžtant prie GAS 51, greičiausias iš gazelkų, jeigu taip galima jas vadinti, važiavo per 3:37. Kai mūsiškiai važiuoja minutę... Ne, bet yra, žinok, daug lenktynininkų važiavusių lėčiau.
Taigi tie GAS51 nėra tokie lėti, kaip atrodo. Jie yra pakankamai greiti ir apie 35-40 vietą GAS51 važiuoja. Taigi nėra taip blogai. Na, svečiai iš Lenkijos mūsų ekranuose. Maciejus Oreksovičius, Andžejus Obrebovskis. Kol kas jie yra devinti. Bendroje įskaitoje po dviejų greičio ruožų. Jau daugiau kaip 10 sekundžių pralošinėja lyderiams. Taigi, pirmą greičio ruožą jie berods atvažiavo trečioje ar ketvirtoje vietoje ir antrajame, ko gero, nelabai gerai sekėsi jiems. Bet kaip daug važiuoja vidinėje posūkio dalyje, visai nebaisus jiems tie šaligatvio borteliai. Taip, Saulenė norėjote kažką sakyti. Ir pernai ir užpernai greičia.